perdavimą į Rantusą, įmesti kamuolį, dengia kur kas žemesnis oponentas. Želionis į baudos aikštelę, prieš tai palikęs už nugarį. Džiuvana Dargema grūda kamuolį į krepšį. Gyrėme Dargema. Šodžius rinko tik po 4 taškus. Ir kas atsitinka Rytui? Rytas krenta į pralaimėjimų duobę, čia Krista Milleris. Jokių sentimentų Gytis Radzevičius Utenai nerodo. Tiek savimi, tiek draugų juo. Ir Kukevičius dar kartą Adrianui Peinui pasako labą dieną, čia Lietuva, čia va tokiais dėjimais lyja. Nieko nesurado, perlaikė kamuolį ir išplečia tiesiog išmuša. Motivacijos yra pakankamai galingas dėjimas.